Spalio 12 dieną socialinių mokslų kolegijoje vyko programavimo diena. Ši savaitė Europos Sąjungoje paskelbta programavimo savaitė, kurios metu galvoju, kad iš tikrųjų milijonai mokinių, tėvų, specialistų, verslininkų, žymių žmonių, dėstytojų renkasi kartu ir greuna stereotipus, mitus, kurie susiformavo dėl programavimo sudėtingumo. Europos Sąjungos programavimo savaitė – tai visuomeninė iniciatyva, vykdoma savanorių, kurie yra programavimo savaitės ambasadoriai savo šalyse ir skatina jų gyventojus susipažinti su programavimu. Šią iniciatyvą 2013 metais pasiūlė jaunieji patarėjai skaitmeninės darbotvarkės klausimais. Praėjusiais metais maždaug 150 tūkstančių žmonių dalyvavo 4200 programavimo renginių, vykusių 36 Europos ir viso pasaulio. Šalyse. Socialinių mokslų kolegija, prisidėdama prie šios iniciatyvos, siekia ugdyti įvairių tikslinių grupių skaitmeninius įgūdžius. Socialinių mokslų kolegija iš tikrųjų prie šios iniciatyvos prisijungė šiais metais, tai yra pirmą kartą. Ir būtent šią iniciatyvą mes siekiame parodyti moksleiviam, tai yra plačiai visuomenės daliai, kad programavimas tai yra lengva, kad nebūtina mokėti labai turėti didelių įgūdžių programuojant. Galima naudoti ir kai kurias technologijas skaitmeninės ir dirbti IT srityje. Kaip žinia, IT technologijų specialistų yra tikrai didelis trūkumas pas mus Lietuvoje, tai mes siekiame būtent su šiuo renginiu pritraukti mūsų moksleivių ypatingai nėmėsi, kad programuot nėra sudėtinga, kad tiesiog ateitų ir programuotų. Vektorinio braižymo tinklalapyje kursą programavimo dieną dėščiusi elektroninių studijų koordinatorė Neringa Balvočiūtė patikino, kad tik iš pirmo žvilgsnio šis terminas skamba neįkandamai. Išties vektorinis braižymas toks pat paprastas ir nesudėtingas, kaip ir linijos nubrėžimas. Vektorinį braižymą pasirinkome būtent programavimui tinklalapyje, būtent dėl to, kad tai yra iš tikrųjų ko gero pats lengviausias būdas sukurti piešinį pačiam tinklalapyje, bet to tai yra labai patogus dalykas tiem, kas nori susikurti savo kažkokį tinklalapį, vien dėl to, kad vektorinis piešinys pasižymi tuom, kad jisai tiek sumažinus, tiek padidinus nepraranda savo kokybės. Ir šiais laikais tai yra labai aktualu, nes labai daug kas naudoja planšetus, mobiliosius telefonus, ekranų dydžiai labai skirtingi. Ir būtent dėl to tai buvo pasirinkta, kad tas, na, galima būtų pritaikyti bet kokiam ekrano dydžiui, o dėl ko tai nėra labai baisu, nes vektorinis braižymas tai yra, na, kas yra vektorika? Tai yra linija, suturinti vieną tašką ir galinį tašką. Tai vadinasi, tai reikia nurodyti du taškus, tai nėra juk labai sudėtinga. 5 kontinentų įmonių grupė itin atidi visoms iniciatyvoms, susijusioms su informacinėmis technologijomis. Štai kodėl atkreiptas dėmesys ir socialinių mokslų kolegijos rengta programavimo diena. Įmonių grupė 5 kontinentai jau senokai bendradarbiauja su socialinių mokslų kolegija ir programavimo diena yra puikiai proga pabendrauti su mums artimiausia turbūt profesija, tai yra programuotojų profesija. Ir čia mes tikimės tikrai rasti bendrą kalbą ir užmėgsti galbūt artimesnį šiek tiek dialogą su jaunais šią kryptį pasirinkusiais studentais. Ir yra tikrai didelė tikimybė, kad dalis jų atlikę praktiką galbūt liks darbui ir kurs labai įdomius ir naudingus produktus, kuriuos mes siūlome bankams ar kitoms institucijoms.